dėl blokelių? Kodėl moliniai? Blokeliai yra lodės, truputį atsiprašysiu čia. Jo, yra lodės Latvių 25-ukas. Moliniai. Iš tikrųjų, čia yra A klasės namai. Tai buvo nurodyta projekte. Konstruktyvę mes jau ir laikomės. Lodės blokeliai, nu, čia bus gal reklama, bet dėl to aš juos mėgstu, kad jie yra labai lygus ir duženų liko nuo šitų dviejų namų su dviem točkėm gal išvešę. O yra, neminėsiu gamintojų, bet yra teko su vieno gamintojo lietuvių dirbti blokeliais, kur nu, duženų realiai atveža paletės, jau būna daug sudužusių blokelių.